nepamatysite gatvėse. Jie neišeina į kiemą, bet jų yra kone kiekviename daugiabutyje, kiekviename mieste. Kalbame apie pagyvenusius žmonės, kuriems reikia paramos. Kiekvienas žmogus atskira istorija. Ani dai Boh. Starosti. Ne vienas bėgame nuo tokių pasakojimų, ne nesusimastę, kaip arti visa tai yra kiekvienam iš mūsų. Visur malonės, jau aš atpratau, aš ranką bučiuoju. Ranką bučiuoju. Stanislava ir Vytautas, 56 metai kartu, abu buvę teisininkai. Praeityje ėjo aukštas pareigas ir dirbė atsakingą darbą. Bet ligos ir senatvė neklausia, ką tu dirbai gyvenime. Vytautas po paskutinio insulto jau 5 metai nesikelia iš lovos. Žinia, kad jį reikės slaugyti, Stanislava priėmė su meile. Tik sveikata jos pačios nepagailėjo. Daugybiniai kaulų lūžiai, o neseniai sutrupėjo pėda, vien neatsargiai ją atrėmus į virtuvės grindis. Pereiti per kambarį dabar tapo iššūkiu. Aš eit negaliu pusiausvyrę pamatyti. Man reikia būtinai iš ko nors. Jeigu ir per gatvę, per tą einu, tai paprašau žmogų, kad man leistų už alkūnės. Už skvernų, už ko nors, kad aš jausčiau, kad turiu žmogų ir galiu už jo laikytis. Žmonėmis, už kurių galima laikytis, Stanislavai jau yra seniai tapę Maltos ordino pagalbos tarnybos savanoriai. Jie atveža ir būtiniausių produktų, ir šilto maisto. Eiks man tai su tavim kartu. Jiems reikia ne vien šilto maisto, bet ir dėmesio, galimybės pasikalbėti. Žmogaus širdis nesensta, tikina Regina. Kūnas sensta, paseno, bet širdis raukšlių neturi. Šiuo metu visoje Lietuvoje Maltos ordino pagalbos tarnybos savanoriai globoja 1224 senelius. Visa tai daroma iš saukotų lėšų. Iš kodą pasada pasimysiu, gerai? Gerai, sužinau, kur yra. Šiltų maistų maltiečių maitinamų senelių grupę būtų galima padidinti. Padovanokite savo lėkštės ribos. Juk kiekvienas, kam nors esame skolingas neįpiltą lėkštės ribos, minutę dėmesio ar klausimą, kuo galėčiau padėti.